Reikėjo tik pataikyti. Ir priešinga situacija. Kur ne tik gynybinės užduotis, bet ir didelė našta puolime. Čia greita Mažeikiečio ataka ir Paliukė. Prie tritaškių linijos Satė veržėsi, išmuštas kamuolys jam, Paliukėnas jau greitoje atakoje ir sugrūda kamuolį. Prieš tą pergalių seriją buvo 6 nelaimėtos rungtynės iš eilės Lietuvos krepšinio. Priskirti dar nelegionierių Martyną Arlauską, kuris meta po 13 per rungtynes. Paliukėnas žaidžia 1 prieš štabą, turi čia šokdinti varžovą. Juškevičius blokavo Pažėrą, Paliukėnas netrukdomas. Kantalinas ieško kam atiduoti kamuolį. Suranda Martyną Paliukėną, 5 sekundės aikštelės šeimininko atakai. Paliukėnas taip pat bando savo laimę ataku. Atstumą laiko ten nuo Paliukėno, Klaipėdos Neptūno. Čia kaip gražiai Paliukėnas nespėja, Kevarcas Heizas taiko. Timo kamuolį puolime, dar kelios sekundės lieka, Paliukėnas Pildomas sekundės, Stauksas. Paliukėnas. Reikia mesti. Pataiko, susirema Martynas. Žeigiu. Edas Nickus kažkur taip pat čia. Bet tai yra nepatikrinta informacija. Jonas Maknylas apskritai pirmoje mačo pusėje ilsėjosi vos 1 minutę. Paliukėnas gražu. Rinas Birutis vėliau kuriam laikui buvo pritilęs. Dabar vėl įsirašo į rungtynių. Odnosa prema igri domaćih košarkaša. Paliukėnas 1-1 protiv Ulanova se kreće u levu stranu, snašao se žaidė ekipos ir BCF LKL. Juve laimėjo prieš Mažeikius 81-74. Aišku, Mažeikiai turi savų rezervų. Giedrius Ajulis per pirmosius 2 kėlinius pelnė vos 1. Kontaktas bandė susikurti erdvės prieš Vranešą. Tokie dalykai yra labai svarbus tai komandiniai atmosferai. Mes kalbame apie BCF LKL. Citadelė Kamata. Taip, pirmieji šių rungtynių taškai sužaidus mažiau nei minutę. Lietkabelio komandai. Mobilus, greitas, daugiau gynybinis aukštaugis. Reikia masės, gali Gagičių išleisti. Pusės rezultatas yra nepadarus. 51-11. 51. Komandos atakai. Puikus Paliukėno perdavimas. Jis tai ir įrodė. Šiandien pataikė trečiuoju savo bandymu. 1 tritaškis iš 3. Čia labai gerai. Kalius Briunkė. Dar vienas šansas Mažeikiams ir šį kartą. Paliukėnas. Za Staniulisa, snašao se Staniulisa. Paliukėnas. Perdavimas pro nugarą, Tubučiui ir čia. Po varžovų lenta nedažnas reiškinys. 6 nuimtas kamuolys ir Staniulis išeigo. Ar iš pakrepšės. Grįžti į gynybą. Mažeikių krepšininkai. Vienas lieka aikštėje. Kadimodžiakas šiandien žaidžia Pieno žvaigždės, o čia puikiai Martynas Paliukėnas. Taikliai Okuo ima kamuolį, bet atiduoda jį tiesiai į rankas Paliukėnui. Paliukėnas greitoje atakoje. Paliukėnas ties aikštės vidurių, vagystė viduriai. Puikios jam buvo rungtynės Klaipėdoje prieš Gargždų komandą, geriausias sezono mačas. Čia praranda kamuolį svečiai ir Paliukėnas pabėgo. Su Jokūbu Rubinu +2 buvo Mažeikiškiai per tas 5 minutės, o su Čionsi Kiolnisu -24. Tai Martynas Taškus iš 10 kol kas pataikė Mažeikiai. O čia Torpas klysta, tiesiog į rankas atiduoda kamuolį Paliukėnui. Ir prieš rungtynės buvo karštai, dabar dar karščiau. Paliukėnas čia vagia kamuolį, jis greitame puolime. 2 taškai supranta. Mitas. Lanovai po krepšių perdavimas gerai nueina kamuolys, bet Martynas Paliukėnas buvo